Labas vakaras, bet safe. Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai nusprendė šią antrąją Velykų dieną praleisti su krepšiniu ir stebėti tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio arenos. Čia prieš gynyboje Laurynas Birutis, Lukošiūnas, Polonara ir Ulanovas. Top žalgiriečių penketas. O kas pirmosios dvi. Žalgirio atakos buvo nesėkmingos, to tarpu Šiauliai pradeda rungtynės. Ir tikrai pridėjo raumenų po krepšių, atvykęs šį komandą vidurio palėjęs. Dabar Laurynas Birutis, du taškai ir pražanga. Pirmieji. Žalgiris pakeitė praktiškai visą savo startinį penketą, liko tik štai šis. Dabar į krepšį metęs ir tai darė sėkmingai žaidėjas, tai yra pro šalį. Jakavičius. Žalgiris stengiasi žaisti greitai. Čia buvo Tomas Dimša. Galima kiebiai spausti, neturės pranašumo po krepšiu. Pekovičius gerai nusimeta kamuolį atgal į perimetrą, surastas Mangas ir pataiko. Dabar Šiaulių komandos legionierių yra. Patogus Šiaulių komandos polėjų, dar vienas šansas svečiams. Dar koks tai Pekovičius perdėjimas ir galiausiai 3 taškai yra. Kailas Mangas polime. Pusė. Labai jau nuo jo atsitraukęs gynyboje buvo Mangas, o čia Kevariusas Heisas po krepšiu pelno taškus. Taylorui. Šio. Prasiveržimas ir gerai suvaldo kūną jis, nors ir nepataiko, bet... Kelinėje Sabeckis. Keičia atakos krypti Šiauliai ir iš 3 taškų zonos Danielis Basileikas. Atsiriš, ką turi Italas, tai gerą uoslę atšokusiems kamuliams abiejose aikštės pusėse. Dabar jo sukurtas antrasis šansas, Ulanovas 3 iš 3. Šito buvo nepasilgęs. Pasiekė, Pekovičius atkovoja kamuolį polime. Danusevičius dar kartą iš pagavimo ir tokius metimus. Paulius Danusevičius palėti. Čia Mangas nenubaudžia, Tayloras užkliuvo iš užtvaros. Čia Heisas polime, dėjimas iš viršaus. Nuostabus. Giedraitis prieš Sabeckį. Keičia atakos krypti Žalgiris, Tayloras, Šmitas, Giedraitis. Kiek? Perdavimų ir koks geras kamuolio judėjimas. Tiesiog nepelnė taško. Zahore, Jandofas su Jacksonu, šis iš 3 taškų zonos, baigiantis atakos laikui metai. Trečiame kelinėje Žalgirio pranašumas išaugęs, Polonara. Skaito, tokius perdavimus dažnai. Žalgirio aukštų ūgis, jo perdavimas Lekavičiu ir Lekavičius ima 2 taškus su pražanga. Žalgirio penkete, Lekavičius. Ir Polonara iš 3 taškų zonos antras. Akilės Polonaras 3 taškų. Granaudai. Ir Laurynas Birutis. Arčiau krepšio jaučiasi vis dėl to. Sekundės atakai. Tiesa, jau trečią savaitę mes matome, kad Žalgiris visus žaidėjus prasuka 20. Kai Žalgirio gretose bus žaidėjai, Lukas Lekavičius su Izaiju Tayloru. Čia metimas iš geros padėties Mangas. Žalgiris labai greitai. 7 taškų susikūrė 14 ir toliau jau te buvo formalumas. Kamuolį iki rungtynių pabaigos. Taigi 84-60. Taip, treneriai jau ruošiasi paspausti vienas kitam rankas. Kazys Maksvytis ir Antanas Sireika, du geri bičiuliai.